Labas vakaras, gerbiami Kėdainių krašto televizijos žiūrovai. Labas vakaras, tariu ir Kėdainių krašto muziejaus daugiakultūrio centro vadovei, istorikei Audronei Bičiulytei. Labas vakaras, gerbiama Onutė, ir sveiki gyvi Kėdainių krašto televizijos žiūrovai. Mūsų projektas, pristatantis Kėdainių krašto istoriją, baigėsi. Šį kartą paskutinė mūsų projekto laida. Ir ši pabaiga mane kaip idėjos autorė liūdina. Nes kaip ją įgyvendinote jūs, vaizdo inžinierius Aleksandras ir montažo inžinierius Rolandas, man labai patiko. O kaip jums ši nauja patirtis? Na, iš tiesų, šių laidų ciklas tikrai man buvo visiškai nauja patirtis. Viena yra duoti interviu, o kita yra kurti laidą. Ir apgalvoti pirmiausia tekstą ir galvojant, ką pasakyti, reikia galvoti iš pradžių ir ką rodyti, kad tai žiūrovams būtų įdomu, patrauklu ir jie sužinotų kažką tai nauja. Ir kurdama vat, šią laidą, iš tiesų, man pačiai teko tikrai labiau pasigilinti į Kėdainių krašto istoriją ir pateikti įdomesnius faktus, galbūt padaryti kažkokius tai apibendrinimus, kad žiūrovai, tie, kurie galbūt rečiau lankosi muziejuje arba mažiau skaito krašto istoriją, galėtų ją susidomėti ir vėliau dalyvauti mūsų muziejaus ir kultūros centro organizuojamose renginiuose. O ar jums teko sulaukti žiūrovų reakcijos? Jeigu taip, tai kokie jie buvo? Iš tiesų taip, ir aš tikrai labai dėkoju visiems žiūrovams, kurie žiūrėjo mūsų kurtas laidas ir ateidavo netgi daugiakultūrį centrą, padėkodavo, susitikę mieste pažįsta, pasako gerą žodį ir tikrai nesitikėjau, kad tiek žiūrovų žiūrės tas laidas ir pasirodo, kad yra turbūt tokių temų, kurių žiūrovai nežino. Ir smagu, kad yra poreikis, ar ne? Taip. Istorijai, būtent žinioms, ar ne? Tai patyrite. Iš tikrųjų taip, visus kažkaip labai nustebino pirmoji laida. Sako, tikrai daugelis nežinojo apie škotų paveldą. Galbūt mažiau, bet sakykime, iš tikrųjų apie tai mažiau yra kalbama. Na ir Janušava daugeliui asocijavosi su Lenkų gyvenamu rajonu, o pasirodo tai buvo vokiečių gyvenamas rajonas. Tai va, tai atradimų randame. Žiūrovai sužinojo visą tiesą apie Kėdainius. O jums pačiai buvo sunku dirbti, na, tas pats kūrybinis darbas? Iš tiesų nelengva, nes ir filmuojantis reikia žinoti tam tikrą specifiką. Tikrai labai noriu padėkoti ir Rolandui, ir Aleksandrui, ir jums, Onutė, už palaikymą. Ir reikia padėkoti turbūt ir kėdainiečiams su supratimą, įsileido į savo patalpas, na, kad ir šie svečių namai Novus Rex, mes jiems labai dėkingi, jie mums čia sukūrė studiją. Na ir visi kiti, kur kreipėtės turbūt, norėdami pamatyti, įeiti į patalpas, neatsakė. Žinoma, kad ne, ir jie džiaugiasi, sako, tai ir mūsų namai bus parodyti per televiziją, tai iš tikrųjų taip. Turtinga ir įdomi Kėdainių krašto istorija, o šioje laidoje jūs pristatysite protestantizmo Kėdainiuose temą. Kodėl jai skyrite tokį atskirą laidą ir pakankamai ilgą laiką? Protestantizmas iš tiesų tai yra skiriamasis Kėdainių bruožas. Klausytojams tiesiog noriu paaiškinti, kad protestantizmas tai yra įvairios krikščionybės srovės, kurios susiformavo reformacijos epochoje 16 amžyje. Tai yra ir evangelikai reformatai, evangelikai liuteronai, anglikonai, radikalioji reformacijos kryptis arijonai. Ir vat, palyginti tokiam mažame mūsų mieste, kaip Kėdainiai, buvo netgi trys protestantizmo srovės. Daug žmonių tikėjo tą religiją ir ta religija iš tiesų paliko tiek regimus, tiek neregimus pėdsakus Kėdainių miesto istorijoje ir man norėjosi juos iškelti, akcentuoti ir parodyti, kad kadaise mūsų Kėdainiai tai buvo bene
protestantizmo sostinė Lietuvoje. Taigi kviečiame žiūrėti. Reformacija Lietuvoje kaip aktyvus religinis, visuomeninis ir kultūrinis judėjimas truko apie 100 metų. Ji prasidėjo toje visuomenės dalyje, kurioje nuo 16 amžiaus vidurio labai ryškiai brendo poreikis naujovėms ir suvokimas, kad reikalingos reformos įvairiose Lietuvos visuomeninio gyvenimo srityse – valstybės valdyme, teismų sistemoje ir švietimo srityje. Protestantų religiją daugiausia pasirinkdavo bajorai, miestiečiai, didikai ir inteligentija. Reformacijos sąjūdis Lietuvoje paliko labai ryškų pėdsaką Lietuvos kultūroje. Evangelikų liuteronų kunigas Martynas Mažvydas parašo pirmąją lietuvišką knygą. Abraomas Kulvietis Vilniuje įkūrė pirmąją vidurinę mokyklą Lietuvoje. O į Karaliaučių pasitraukė Stanislavas Rapolionis ir Abraomas Kulvietis prisideda labai daug, kuriant Karaliaučiaus universitetą ir jame profesoriaujant. Tai buvo liuteronų kunigas Jonas Bretkūnas, pirmasis išverčia į lietuvių kalbą Bibliją. Šioje laidoje mes atskleisime, kokią įtaką Kėdainiams padarė reformatai. XVI amžiaus viduryje į evangelikų reformatų tikėjimą perėjo Biržų Dubingių šakos kunigaikščiai Radvilos ir didikai Kiškos. 1549 metais ona Radvilaitė Kiškienė į Kėdainius pasikvietė reformatų kunigą ir mūsų miestas tapo vienu iš pirmųjų reformacijos sklidimo židinių Lietuvoje. Ilgainiui ona Kiškienė, o vėliau ir jos sūnus Jonas Kiška, susidomėjo radikaliaja reformacijos kryptimi arijonizmu. Kėdainiai tapo vienu iš nedaugelio miestų Lietuvoje, kuriame galėjo veikti arijonai. Tai kasgi tie arijonai? Arijonai tai yra krikščionybės srovė, atsiradusi dar 4 amžiuje, kurios pagrindas sudaro kunigo Arijaus iš Aleksandrijos teorija neigianti švenčiausios trejybės dogmą. Arijonizmas reformacijos laikotarpiu buvo atgaivintas ir plito Europoje, Lietuvoje ir Lenkijoje su kitomis reformacijos kryptimis. Arijonai savo maldos namuose nestatė kryžių, altorių, interjerą puošė labai kukliai. Visuomenėje jie reikalavo panaikinti luomų skirtumus, neimti į rankas ginklo ir nedalyvauti karuose. 1652 metais arijonai galutinai atsiskyrė nuo reformatų ir pasivadino Lietuvos broliais. Reikšmingiausios arijonų bendruomenės buvo Vilniuje ir Kėdainiuose. Ar Kėdainiuose arijonai turėjo savo maldos namus, nėra išlikusių jokių duomenų. XVI amžiaus pabaigoje, XVII amžiaus pradžioje, Kėdainių savininkai Jonas Kiška, Kristupas Jonušas ir Boguslavas Radvilos arijonus ne tik toleravo savo aplinkoje, bet ir naudojosi jų paslaugomis. Nes arijonų tarpe buvo garbių architektų, kartografų ir gydytojų, kurie dirbo Kėdainiuose ir Biržuose. Kėdainių miestas tuo metu sparčiai augo, buvo racionaliai planuojamas ir tvarkingai užstatomas. Ir manoma, kad racionalus miesto planavimas bei tvarkingas užstatymas
tai yra tuo metu Kėdainiuose puoselėjamo protestantiško pragmatizmo reiškinys. Tačiau 1658 metais Seimui paskelbus Banicijos įstatymą, visi arijonai turėjo atsisakyti savo tikėjimo arba parduoti turtą ir išvykti iš valstybės. XVI amžiaus antroje pusėje 17 amžiuje evangelikai reformatai buvo vyraujanti protestantizmo srovė Kėdainiuose. Protestantai savo gyvenime laikosi gana griežtų taisyklių. Jie propaguoja taupumą, punktualumą, duoto žodžio laikymasi. Apskritai jie vengia triukšmingų pasilinksminimų, saikingai maitinasi ir labai konkrečiai ir planingai planuoja visą savo gyvenimą. Reformatai Radvilos, norėdami, kad Kėdainiai jiems duotų kuo didesnį ekonominę naudą, pakvietė į miestą atvykti ir apsigyventi užsienio pirklius ir amatininkus. 17 amžiuje visa prekyba buvo išimtinai protestantų rankose. Miesto pirkliai susivienyje į broliją, kurią sudarė net 55 nariai, buvo globojami paties miesto magistrato. Pagrindinė prekyba mieste vykdavo turgaus dienomis. Turgus mūsų mieste veikdavo 3 kartus per savaitę – pirmadienis, ketvirtadienis ir šeštadienis. Žymiai daugiau prekeivių ir prekybininkų į miestą suvažiuodavo mugių metu. Kėdainiuose vykdavo 3 kartus per metus mugės, kurios trukdavo iki 2 savaičių, ir tuomet į miestą atvažiuodavo net iki keleto tūkstančių įvairių pirklių bei amatininkų. XVII amžiaus pirmoje pusėje Kėdainiuose dirbo daugiau kaip 300 amatininkų, kurie buvo susibūrę į 10 įvairių cechų – tai siuvėjų, audėjų, batsiuvių ir dailyčių. Pagrindinis kėdainiškių pirklių užsienio prekybos miestas buvo Karaliaučius. Labai buvo vertinama Kėdainių odminių išdirbta oda ir kėdainiškių batsiuvių pasiūta avalynė. Ji konkuravo netgi su vakarietiškais gaminiais. Miesto klestėjimo laikotarpiu 17 amžiuje Kėdainiai iš kitų Lietuvos miestų išsiskyrė savo turgos aikščių gausa. Jų vienu metu buvo net 6. Miestiečių sklypai prie turgaviečių buvo pelningi, todėl visuomet buvo užstatyti ir paklausus. Nuskurdusio miestiečio namus magistratas priversdavo parduoti tam, kad centrinėje miesto dalyje būtų tvarkingi namai, dengti čerpėmis arba bent jau skiedromis. Valdant Jonušui Radvilai nuo 1644 iki 1655 metų Kėdainiai tapo vienu geriausiai tvarkomu, privačiu magdeburginiu miestu ir svarbiausiu Lietuvos didžiosios kunigaikštystės reformacijos centru. Vokiečių apgyvendintame Jonušovos kvartale, esančioje evangelikų liuteronų bažnyčioje, tikintieji meldėsi vokiečių kalba.
Vokiečiai Kėdainiuose garsėjo kaip geri gydytojai ir vaistininkai, todėl neatsitiktinai 1715 metais Evangelikų Liuteronų bažnyčia netgi buvo išsipirkusi Kėdainių vaistinę už 1300 florinų. Dar vienas labai svarbus protestantų veiklos aspektas – tai išsilavinimo, rašto ir knygos vertės bei reikšmės suvokimas. Protestantai savo praktinę veiklą formavo požiūrį į išsilavinimą kaip sąlygą tapti gerų krikščionių. Pinigai yra naudojami ne pastatų puošybai, o knygų leidybai, gimnazijų kūrimui. Iš tiesų, Dievo žodį tikintieji turi suprasti skaitydami šventą įraštą, o ne žiūrėdami į paveikslus, skulptūras ar vitražus. 1625 metais kunigaikščio Kristupo Radvilos rūpešiu Kėdainiuose buvo įkurta reformatų parapinė pradinė mokykla, kuri 1647 metais tapo gimnazija ir pagal Olandijos pavyzdį buvo pavadinta Šviesiąja gimnazija Gymnasium Illustre. Tuo laiku Kėdainių gimnazija buvo pagrindinė protestantiška aukštesnioji mokykla lietuviškose LDK žemėse. Iš pradžių gimnazija įsikūrė mūriniuose Šaflerio namuose prie Didžiosios rinkos aikštės, triukšmingoje ir nepatogioje vietoje. ...1631 metais Didžiosios pilies ir jos vanių gatvių kampe pradėtas rekonstruoti namas, nupirktas iš miestiečio Petro Skomino. Jame gimnazija įsikūrė 1652 metais. Prie gimnazijos buvo pastatytas mokinių bendrabutis, vadinamas alumnatu. Atskirame pastate įsikūrė biblioteka, kurios fondą sudarė 3000 Jonušo Radvilos dovanotų knygų. Pirmoji Kėdainių gimnazijos rektoriumi buvo Friedrichas Starkius iš Gdansko, o jo pavaduotoju Mikalojus Matusevičius. Vėliau buvęs Kėdainių burmistras Steponas Jaugelis Telega. Evangelikų reformatų mokyklų ir gimnazijų turinys buvo labai griežtai reguliuojamas tikėjimo, todėl jos labai dažnai buvo vadinamos netgi bažnytinėmis seminarijomis. Griežta buvo labai drausmė. Nustatytų laikų visi gimnazistai kėlėsi, meldėsi, mokėsi, nebuvo jokių pramogų, o už prasižengimus buvo baudžiama net fizinėmis bausmėmis. Kėdainių gimnazijos mokymo programos buvo sudarytos pagal pažangiausius tuo metu vakarų Europoje veikusių protestantiškų mokyklų pavyzdžius. Ypatingas dėmesys buvo skiriamas lotynų kalbai, filosofijai ir teologijai. Yra žinoma, kad lotynų kalba Kėdainių gimnazijoje buvo studijuojama pagal čekų pedagogo ir filosofo Jano Amoso Komenskio vadovėlius. Kėdainių gimnazijoje įstatai, mokinių sąrašai, tvarkarašiai ir kiti dokumentai buvo rašomi lenkų kalba. Tačiau 1673 metais Kėdainių sinode buvo nutarta, kad būsimieji dvasininkai Dievo žodį mokėtų skelbti lietuviškai. Ar Kėdainių gimnazijoje buvo dėstoma lietuvių kalba, nėra žinoma. Tačiau lietuviškai mokantiems mokiniams, kurie išvykdavo studijuoti į užsienio universitetus, buvo skiriama speciali Martino Švobo stipendija. Kėdainių gimnazijoje dėstė žymus filosofai, pedagogai ir mokslininkai atvykę iš vakarų Europos šalių. ...1625 metais į Kėdainius atsikėlė gyventi ir gimnazijoje pradėjo dirbti Adomas Rasijus. Adomas Rasijus tuo metu buvo išleidęs jau bene 10 įvairaus pobūdžio leidinių, tarp jų logikos, retorikos ir filosofijos.
Rasijus palaikė ryšius su Gdansko ir Karaliaučiaus leidėjais bei Gdansko akademinė gimnazija. ...1647 metais gimnazijoje pradėjo dėstyti žymus karo architektūros specialistas, matematikas, filosofijos ir medicinos mokslų daktaras Adomas Freitagas. Jo 1631 metais leidinį išleista knyga Karo architektūra buvo pakartotinai išspausdinta net 7 kartus vokiečių ir prancūzų kalbomis. ...1651-55 metais prie Kėdainių gimnazijos veikė Joachimo Jurgio Reto spaustuvininko iš Gdansko spaustuvė. Joje evangelikai reformatai 1653 metais išleido patį didžiausią 17 amžiaus evangelikų reformatų leidinį knyga Nuo bažnystės krikščioniškus. Tai buvo 682 puslapių leidinys išleistas viena lietuvių kalba. Išleisdami šį leidinį, Lietuvos evangelikai reformatai pateikė pilną kasdienėms reikmėms reikalingą bažnytinių žanrų rinkinį lietuvių kalba – katekizmą, giesmyną, pamokslus ir maldas. Šią knygą parengė Kėdainiuose gyvenę ir dirbę žymūs protestantai lituanistikos veikėjai. Samuelis Tomašauskas, Samuelis Mindvidas, Jonas Božimovskis vyresnysis ir Steponas Jaugelis Telega. Beje, Steponas Jaugelis Telega buvo sukūręs originalų eiliuotą eilėraštį dedikaciją Jonušui Radvilai. Todėl literatūros istorijoje jis vadinamas pirmuoju miestiečiu, rašiusiu lietuvių kalbą. Bibliją į lietuvių kalbą išvertė dar vienas kėdainiškis Samuelis Boguslavas Chilinskis, kurio tėvas buvo lietuviškos Kėdainių reformatų bažnyčios pamokslininkas. Samuelis Chilinskis baigęs Kėdainių gimnaziją ir gavęs Martyno Švobo stipendiją, išvyko mokytis į Olandiją ir ten išvertė Bibliją į lietuvių kalbą, tačiau jos visos nepavyko išspausdinti. Lietuvių kalbai evangelikų reformatų bažnyčioje buvo skiriamas ypatingas dėmesys, nes pagal protestantų etiką kiekvienas tikintysis Dievą suprasti, melstis ir skaityti šventąjį raštą turi savo gimtąją kalbą. Buvo rūpinamasi, kad parapijose dirbtų kunigai mokantis lietuvių kalbą ir būtų bent jau sakomi pamokslai lietuvių kalba. 1631 metais Kristupas Radvila savo rašte nurodė, kad Kėdainiuose turi būti du pamokslininkai, kurių vienas turi skaityti pamokslus lietuvių kalbą. Pirmoji evangelikų reformatų bažnyčia buvo pastatyta 1629 metais Jonušavoje ir joje pamaldos vyko lietuvių kalba, o kita mūrinė didelė buvo pastatyta miesto centre 1652 metais, kurioje pamaldos vyko lenkų ir škotų kalbomis. Tokiu būdu Kėdainiuose 17 amžiuje buvo trys protestantiškos bažnyčios, dvi evangelikų reformatų bažnyčios ir viena evangelikų liuteronų kalbantiems vokiečių kalba. Protestantų bendruomenė Kėdainiuose sumažėjo per 1655-60 metų karus su Rusija ir Švedija, nes iš miesto pasitraukė daug svetimšalių pirklių ir amatininkų. 18 amžiaus pradžioje praūžęs Šiaurės karas ir vėliau didysis maras pakeitė ir konfesinę Kėdainių miesto sudėtį. 18 amžiuje pamažu įsigalėjo katalikai, taigi protestantai tapo konfesinę mažumą.
1785 metais sugriuvo ir evangelikų reformatų bažnyčia stovėjusi Jonušavoje, kurioje buvo meldžiamasi lietuvių kalba. XVIII amžiaus pabaigoje Kėdainių gimnazija pamažu tapo pasaulietinė. Joje vis daugiau mokėsi katalikų ir liuteronų tikėjimo mokinių. Sustiprėjus Lenkų kultūros įtakai ir Lenkų kalbai, lietuvių kalba gimnazijai tapo nereikalinga ir jos bibliotekoje jau neliko lietuviškų knygų. Kėdainių gimnazijos dėstytojai ir mokiniai aktyviai dalyvavo 1863 metų sukilime. Dėl to carinės Rusijos administracija gimnaziją uždarė 1864 metais. Evangelikai liuteronai taip pat prie savo bažnyčios buvo įsteigę mokyklą vaikams. 1892 metais joje mokėsi 40 vaikų. Mokyklos išlaikymui pinigus skyrė Eduardo Totlebeno žmona Viktorina Totleben. Abi protestantų bažnyčios Kėdainiuose veikė iki Antrojo pasaulinio karo pabaigos. Sovietų valdžia ir evangelikų reformatų ir evangelikų liuteronų bažnyčias uždarė. Šios konfesijos savo veiklą atnaujino tik atkūrus Lietuvos nepriklausomybę. Pagal 2011 metų gyventojų surašymą, šiuo metu Kėdainiuose evangelikų liuteronų tikėjimą išpažįsta 125 žmonės, o evangelikų reformatų 123. Palyginus su katalikiškąja dauguma, protestantai sudaro tik nežymę gyventojų dalį. Kėdainiai tampa vis labiau vienalyčių regionu, kuriame besąlygiškai dominuoja lietuvių kultūra ir katalikų tikėjimas. Atsisveikindama visos kūrybinės grupės vardu, noriu palinkėti jums laimingai gyventi savo krašte, mylėti jį ir puoselėti ir nenustoti domėtis istorija. Juk sakoma, be praeities nėra ir ateities. Viso geriausio.